Sveiki, šiandien aptarsim, vėlgi, vėluoju su video, 506 ir 507 dieną. Iš tikrųjų, yra apie ką pašnekėt, tai pirmiausia tai, kad kontrpuolimo operacija tęsiasi jau 5 savaitę. Tai tikrai, galima sakyti, netrumpas laiko tarpas ir rezultatai yra aiškus ir akivaizdus, kas yra pasiekta. Pagal britų žvalgybos duomenis atkovota apie 300 kvadratinių kilometrų, tai yra tikrai nemažai. Kaip vertina visi, bet galima sakyti, galima buvo ir daugiau atkovoti. Aišku, tokiam sąlygom, kokiam kovoja ukrainiečiai, tikrai jos yra sudėtingos. Aišku, jie sako, atgavus aviaciją galėtų daugiau pasiekti, bet aš su tuo vis dėlto ir su daugelį aukšto rango karininko, sakim, su kuriais bendrauju. Laikomės tos nuomonės, kad kol kas aviacija yra per anksti, nes Rusijos PVO kontroliuoja oro erdvę. Tai reiškia, negalės dirbti taip, kaip gali dirbti aviacija. Tai šitoje vietoje bus labai daug sunaikintos aviacijos ir rezultatas turbūt bus ne ką geresnis, negu turime dabar. O kadangi turi raketų paleidimo įrenginius, tai yra tos pačius Haimersus, kur galima užtaisyti ne 80 km, bet padaryti iš jų reaktyvinės ugnies salinės sistemas, sakym, pritaikyti, šaudyti labai, labai tiksliai. Tai aš manau, kad šitoje vietoje partneriai puikiai mato tą situaciją ir vertina lygiai taip pat. Tai kol kas aš manau, kad teks palaukti jiems aviazijos ir, nu, kaip sakau, gaila, bet norėt vienas dalykas, bet yra tam tikros sąlygos ir galimybės ją išnaudoti 100%. Taip, aviacija padėtų kovoje su dronais, su sparnuotosiomis raketomis, bet šiam momentui prasibrauti kontrpuolimo metu, kai yra stipriai veikianti priešlėktuvinė sistema, nepavyks. Tai vat, manau, šito klausimo visi laikosi. Aišku, įvardinta buvo data, kad kovo mėnesį, greičiausiai 24 metų metais gaus, atsiprašau, 2024 metais kovo mėnesį gaus aviaciją. Žiūrėsim. Aišku, čia daug kas priklauso nuo pažangos, kokią jie padarys pažangą. O kol kas jos nėra. Va, varpai suskambo atostogų metu, čia kas valandą skamba. Dabar pusę valandos, tiksliau, kas pusę valandos primena, kad pusvalandis, o kas valandą muša pagal valandas. Įdomu. Šiek tiek nukrypau atostogų metu į pievas, sakykime, taip, geras dalykas atostogos, sutinku, seniai atostogavau, bet judam toliau. Taip, situacija 506 dieną fronto linijoje. Ukrainos pajėgos tęsia puolamąsias operacijas Bachmuto, Melitopolio, Berdiansko kryptyje. Bachmuto pietuose ir šiaurėje Ukrainos pajėgos tęsti taip pat puolamąsias operacijas. Tai yra iš Bachmuto puolamąsias operacijas vykdo iš šiaurės ir pietų. Rusijos desantiniai šturmo daliniai nesugebėjo sulaikyti Ukrainos pajėgų ir jos toliau tęsia puolamąsias operacijas. Čia kalbama apie Bachmuto kryptį. Rajone Bieloji Harai, Andrijivka, Ukrainos pajėgos šiek tiek prasiveržė į priekį, tai čia vėlgi tas pats Bachmuto pietus. Apie 4 valandą ryto rašistai į Ukrainą paleido 17 šahedų, Ukrainos pajėgos sunaikino 16. Sveikia blogas rezultatas. Rašistai atliko 52 oro antskrydžius ir atliko apie 50 apšaudimų iš reaktyvinių ugnies sistemų. Ko pasekoje nukentėjo civilinė infrastruktūra, taip pat civiliai gyventojai, neskaitant, kad buvo pažįsta ir karinė infrastruktūra. Priešo pulimo kryptis išlieka tos pačios stabiliai, Kupianskas, Limanas, Avdijevka, Marinka, Bachmutas. Šiuose kryptise fiksuota virš 30 puolimo operacijų. Kaip ir situacija tokia, kai mato, susidaro fronte, jinai stabili, nesikeičianti, stabili, tai nėra iš geros pusės, yra intensyvi.
Tai kol kas situacija nelabai keičiasi nei gerą, nei blogą pusę. Kol kas va taip va, per viduriuką, sakyčiau. Vienoje vietoje gerai, kitoje vietoje prastai. Šiuose, taip, Baltarusijos pasienė nuo Lenkijos iki Černigovo kol kas ramo, bet ten gal apie Vagnerius pakalbėsiu ir Vagnerių triusikus, kaip sakant, pakalbėsiu apžvelgiant 507 dieną. Černigovo, Charkovo ir Sumų regionas vėl apšaudomas raketomis. Kupiansko kryptyje, aš apžiūrėjau dėl to trumpai, kaip sakant, be didelės diskusijos, šiam momentui išlieka stabiliai intensyvi situacija. Kol kas pavyko ukrainiečiams blokuoti, būtent prie Kupiansko iš Svatovo pusės judėjimą, prasibrovimą rašistų, tai yra gerai. Taip pat priešas vykdė būtent Nevskoje, Luhansko srityje ir ryčiau Ternov gyvenintės Donecko srityje. Tai čia yra būtent Kremenos kryptyje Serebrina Lisničia operacijas, bet kol kas būtent tą dieną nieko nepavyko. Nes kol kas ten gerai stabiliai savo pozicijas laiko ukrainiečių pajėgos. Bachmuto kryptyje, Klišievkos krypti, sakykime, rajone vyksta intensyvus mūšiai, šiek tiek judama Gorlivkos kryptimi, aukštumomis nuo Klišievkos pietų kryptim, bei Berhovkos kryptyje šaunuoliai ukrainiečiai puikiai susitvarkė su iškelta užduotim, sustabdė desantininkus. Čia jau manau, kad jie vykdo persigrupimą ukrainiečiai ir, kaip sakau, manau, tai, kad žinau, kai kuriuose vietose jau pradės vykdyti kontrpuolimo operacijas. Avdijevkos kryptyje rusai bando atakuoti iš rytų, Pirvomaiskos rajone, ir žvalgyba pranešdinėja, kad liktai rusai pritraukinėja rezervus. Tokia vat, yra informacija. Marinkos kryptis stabili, mūšiai vyksta be pakeitimo. Vat Berdiansko krypti mes turim tai, kad vienoje pusėje, kaip ir Bachmuto krypti, ukrainiečiai puola, kitoje rusai puola. Tai va tokios svarstyklės ir vyksta. Tai būtent Michailovkos kryptyje, būtent ukrainiečiai ginasi, o rusai puola. Bet ten buvo operacijos puolimo sustabdytos ir rašistai privalėjo atsitraukti. Zaporižės kryptyje, Rabotino kryptyje, šiaurės rytuose ukrainiečiai prasiveržė į priekį, šiam momentui įsitvirtinėja naujose pozicijose ir rašistai stengiasi juos kontratakuoti. Lauksim žinių, žiūrėsim, ar pavyks išlaikyti šitas pozicijas. Taip. Biški padariau klaidą, apžvelgdamas prieš tai 505 dienos turbūt apžvalgą. Sakiau, prie Kachovkos ten operacijas vykdo ukrainiečiai, ne, atsiprašau, suklydau, viskas vykdoma būtent Antonovkos tilto rajone. Ten puikiai įsitvirtinę specialiosios operacijų pajėgos, sopai vadinami, ir laiko plasdarmą, neleidžia rašistams užimti. Ten tikrai vyksta intensyvios kovos. Aišku, ten pagrindė vyksta artileriniai mūšiai. Ir puikiai ugnį valdo būtent specialių operacijų kariai. Kol kas informacijos yra tiek apie Chersoną. Toliau, Ukrainos oro pajėgos atliko 8 oro antskrydžius į prieš sutelkimo rajonus ir 2 oro smūgius atliko į priešlėktuvinės raketinės sistemas. Visai neilgai, jeigu nesunaikina, tai būtų tikrai kažką pažeidė ir jomis pasinaudoti rašistai kol kas artimiausių metų tikrai negalės. Reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 1 sutelkimo rajoną, 2 šaudmenų sandėlius, 1 rep. Tai yra radioelektroninės kovos sistema, vienas stoti kontrbaterijos ugnies valdymui. Čia yra superinis reikalas. Reiškia, jie negalės nustatyti bent jau toj vietoj, iš kurios pozicijos šaudo ukrainiečių pajėgos iš artilerinės ugnies. Čia yra super.
10 artilerijos padalinių ugnies pozicijose ir 3 PVO, tai yra priešlėktuvinės sistemas. Likviduota 550 okupantų, 5 tankai, 9 šarvuotos transporto priemonės, 204 artilerijos sistemos, 2 reaktyvinės ugnies sistemas, 1 priešlėktuvinė sistema. Tai kaip ir sakiau, kad pat apšaudyta, nereiškia, kad sunaikinta. 31 žvalgybinis dronas, 2 sparnuotosios raketos, 204 automobiliai ir 204 spec transporto priemonės. Tai vat tokią situaciją turime būtent 506 dieną. Čia galima pasakyti visai neblogas rezultatas. 204 artilerinės sistemos, tai yra gerai. Aišku, žvalgybinių dronų nemažas kiekis numuštas, tai irgi gerai, bet rodo tai, kad ir ukrainiečiai praranda žvalgybinius dronus, tokius kaip Puma. Tai yra amerikiečių gamybos žvalgybiniai dronai dirba autonomiškai, nereaguoja į spoofingą, tikrai pasmačiau. Dirba superiškai, dideliu atstumu, bet jie yra dideli, už tai lengvai pastebimi. Aišku, dar kitas dalykas yra lėti. Kuo tu lėčiau skrendi, tuo lengviau pastebimas. Tai šitoj vietoj kol kas situacija tokia, kad kiek mačiau pasuniam dienom, po 1-2 dvipumas praranda, kažkas įkando. Velnės, atsiprašau, bet tokia situacija, pietus. Rytoj į Italiją pervažiuosim. Bet vis tiek smagu atostogau, žinau, kad noriu pasakyti, šiek tiek vėlgi gundau jūs, kad reikia atostogų vasarą, oras superinis, 35 laipsniai, vakar buvo 36, šiandien sakė dar šilčiau bus, bandysiu į kalnus pakilt, lyrinis nuokrypis, grįžtam į 507 dieną. Taip pat noriu priminti visiems, kad dėkui, kaip sakant, padėkot pirmiausiai, dėkui, kad prisijungėt prie kanalo, po biškį spaudžiat like. Tai leidžia jį labiau išplatinti, būtent daugiau žmonių jį pamatyti. Čia matau skundžiasi, kad nieko panašaus nežiūri, bet vis tiek pamato. Aišku, Vatnikas greičiausiai, nes ten nesąmonės pievas rašo apie moteris, vaikus, kad geriau kalbėtume, kurios yra neištikimos ir vaikai neaišku ar tavo, kai sakau, ne tas tėvas, kuris padarė, o tas, kuris išaugino. Tai vat situacija tokia. Aišku, dėkui tas, kas prisijungė, paremė per Contribee platformą. Ir judam toliau į 507 dieną. Priešas Ukrainos padangėje atakavo 6 šahedos dronais, šiek tiek sumažėjo šahedų. Dronai buvo paleisti iš Krasnodaro krašto, 4 dronai buvo numušti. Per praėjusią parą paleido. Čia būtent 4, tai yra paryčiais. O per parą būtent iš 506 į 507, 24 valandų iki 24. 17 dronų šahed ir 1 S300. Tai vat būtent tą parą buvo sunaikinta, kai aš kalbu apie 507 karo dieną, tai reiškia, kalbu apie parą, kuri buvo 506 dienos. Taip, 16 šahedų bei 3 žvalgybiniai dronai ir 3 lancetai. Čia yra gerai, nes lancetai šiai dienai ukrainiečių pajėgas gerai naikina ir stipriai retina, kaip sakant. Priešas atliko 50 oro antskrydžių bei atliko 43 apšaudinius iš reaktyvinių ugnies sistemų. Toliau jisai nemažina savo apsukų, išlieka tos pačios polimo kryptis, Kupiansko limano, Bachmuto, Avdievkos ir Marinkos. Per parą įvyko tose kryptise 32 susirėmimai. Baltarusijos pasienyje kol kas stabilu, ten net nesimato, kad būtų ruošiamasi vykdyti kokias puolimo operacijas, bet pasirodė informacija patvirtinimu, kad Prigožino gauja persikėlė į Baltarusiją. Tai įvažiavo kolona, bet ten nebuvo didelė kolona, sakykime, kuri būtų ginkluota. Realiai taip, šiai dienai Prigožinas viską pridavė, tai yra jo kariuomenė viską pridavė, ginklus, amuniciją, tankus, virš 250 šarvuotos tankų, šarvuotos technikos, RSZO sistemų, toliau virš 2500 tonų šaudmenų, kaip Prigožinas sakė, badas. Kur jūs tą badą mato? 2500 tonų, įsivaizduokit. Tai yra vagonas gabena apie 60 tonų, jeigu neklystų, šaudmenų. Tai 2500, tai virš 40 vagonų, geras sąstatas turbūt, jeigu ne du sąstatai, tai šaudmenų.
Tai yra geras badas, ponai. Tai čia tik Prigožinas tai ir galėjo. Tai reiškia, šitos dalis grupuotės atvyko į Baltarusiją, kirto sieną su savo technika, neginkluoti, kaip drįskiai vieno vienokią uniformą, kitą kitokią, ką gavo, tą apsidėjo arba kas liko. Tai dabar klausimas, ar bus unifikuota uniforma, ar ne pas batiką, jie atvyko į stovyklaitę, tipo ruoš Baltarusijos karius. Įdomu, ko gali juos išmokyti. Pirmas dalykas, turbūt narkotikus vartot, alkoholį vartot, tai pavartojus eiti į mūšį. Tikrai jie tą išmano. Toliau, zonos papročių, to gali išmokyti. Kaip sušaudyti nepaklususius prieš rikiuotę, tą gali išmokyti. Nu, ir apsvaigus mirti fronto liniją, tai irgi gali išmokyti. Tai va, kol kas Prigožino gauja, tiksliau dalis gaujos atvyko į Baltarusiją, taip pat pasirodė foto Prigožino iš palapinės, kaip bando, aš netarnavęs sovietų kariuomenėje, bet tai sako tikrai privilegijuota palapinė, nes iš vidaus balta saudinys įklotas, tai reiškia, tai yra karininkų palapinė, bei grindys išklotos OSB plokštė. Nemačiau tos nuotraukos, tik tai girdėjau, tai vat, ir aišku, pozuoja su triusikais ir maikytė bičiukas. Tai tipo, aš kietas 70 metų dėdė senelis nakvojusiu kariais, juos palaikau. Aišku, čia yra didelis klausimas, ar čia jisai savo noru toj palapinėje gyvena, ar apskritai tą palapinę Baltarusijoje pastatyta ir jisai čia nufilmuotas, o gal Lubenkoje pastatyta palapinė tik tai fotosesija surengta. Bet jo lėktuvas kol kas iš Baltarusijos į Rusiją skraido ir bent jau vienu vipiniu skrydžiu dalyku naudojas, tai būtent skrydžiu. Taip, apie Baltarusiją kol kas tiek, toliau tęsiasi apšaudimas pasienio zonos, tai yra Černihovo, Sumų ir Charkovo srities. Ten yra aviacija panaudota porą kartų, pagrindė yra artileriniai ir minosvaidžių apšaudimai. Toliau, Kupiansko limano kryptis. Čia visoje linijoje, sakykime, didžioji daugumoje linijos nuo Kupiansko iki limano arba Berhovkos gauna rašistai Kuprą, gauna puolą, atsitraukia ir taip toliau. Ten tikrai įmestos elitinės pajėgos, tai yra Kaliningrado jūrų pėsninkai, aišku, ir jūro laivyno dalis įmesta. Jie yra profesionalai, su tuo reikia sutikti ir jie moka kariauti. Aišku, moka kariauti iš to, kad jie yra N metų tarnavę, nesvarbu, galbūt turi patirties mūšiuose, neturi patirties, bet tai yra profesionalai apmokyti dirbti savo darbą. Bet šiam momentui Kaliningrado hebrytė naikinama, tai reiškia, Kaliningradas yra aptuštėjęs ir ten tikrai nėra daug pajėgų, nėra ko baimintis. Aišku, dabar Kaliningradas, kaip sakant, apsupinė NATO pajėgų ir Baltijos jūra po samito tapo NATO vidiniu ežeru. Tiek tuo. Tai va tokia situacija. Aišku, toliau yra šiek tiek rašistai taip pat turi, kaip sakiau, ne visoje linijoje, turi šiek tiek tokių laimėjimų būtent Serbrianskoje Lisnyčistva tai yra gyrė, aš nežinau net kaip išversti, aš vadinu Lisnyčistva, tai įsivaizduokit, kad yra miškas, gyrė. Aišku, dabar turbūt po visų mūšių ten labiau tik pavadinimas geografinis lygės iš Lisnyčistva. Nes miško nelikia, medžiai yra skeveldrų, rikošetų visų nugenėti, nukapoti, ten likia tik tai stiebai. Tai žiūrėjau, panašiai kaip Baranauskas apdainavo Anykščių šilelį, tai vat panašiai atrodo ir ta giria. Tai vat ten rašistai yra prasiveržę. Į priekį šiek tiek, turėjo laimėjimų ir dabar irgi užsitvirtinę savo poziciją, ukrainiečiai bando kontratakuoti. Žiūrėsim, kuo visa tai baigsis, nes jų tikslas yra limanas. Limanas, dar kartą limanas. Nes kadangi nuo viršaus einant į upę, būtų labai dėli vieta išstumti už tos upės ukrainiečius ir ten rusų svajonę įsitvirtinti. Tai būtų labai sunku vėl perimti iniciatyvą ukrainiečiams. Bet šiam momentui dar ten yra ką veikti, kada eiti kitos upės. Tai kol kas situacija yra dėkinga ukrainiečiams ir aš manau, kad
ukrainiečiai moka gynybiniai pozicijai, gynybinėse pozicijoje gintis ir tobiau, kad ten yra pritraukta tolia šaudė artilerija ir jie puikiai įsitvirtinę ir laiko gynybą. Tai, kad vienas mūšis laimėtas, tai dar ne karas. Kaip ir minėjau, atkovota virš 300 kvadratinių kilometrų, tai reiškia, kol kas iniciatyva yra ukrainiečių pusėje. Bachmuto kryptyje visos priešo kontratakos buvo tremtos, didžiausia įtampa Berchovkos kryptyje, ten desantos organizuotos atakos buvo sustabdytos. Jiems čia plytas daužyt neparodomuosiuose šou. Jie moka tą daryti, kokie kiti, kaip plytas, lentas daužo su galva, su rankom, bet realia mūšyje gauna malkų ir atsitraukia. Šiam momentui yra sustabdyti ir tai yra vis dėlto realus karas, kuriame žūstama. Tai jie sustabdyti ir ten, manau, kad ukrainiečiai tuoj peris vėl į kontrpuolimą ir po biškį vystis Berchovkos perėmimą. Toliau, Klišievkos prieigos vyksta mūšiai. Pasirodė informacija, kad Ahmat Čiai, tik tokeriai, kaip sakant, tik toko žvaigždės, atvyko į Bachmutą. Tai būtent Klišievkos kryptyje užfiksavo žvalgybą, pasirodo neužstrigo kamštyje, kai jie mėgsta užstrigti kamščiuose, vėluoti, bet kol kas mūšiuose stipriai nepasireiškė, gavo apšaudimą gerą artilerinį ir teko atsitraukti antras ir trečiasias linijas. Kokia prasmė laikyti Bachmutą, aš nežinau, kol kas vertinant iš Rusijos pusės, jis neturi jokios nei taktinės, nei strateginės reikšmės. Ten tik tai deginamos jų pajėgos, bet politinė reikšmė jisai turi daug, nes kadangi tiek investuota į visą šou, kad Bachmutas yra strateginė vieta, reikia paimti ir va dabar atsitraukti greit negali. Tai dabar ten metama viskas iš eilės, tai yra tokia mišrainė. Desantai pėsnikai, jūrų pėsnikai, laivynas, atsiprašau, Ahmačiajus įmestas. Nu, netgi bars dalinius pradėjo traukti link tos pusės. Tai įsivaizduokit, kokia politinė reikšmė turi būtent Bachmutas. Bet gerai, ten puikiai juos naikina ir palengvint savo kontrpuolimą būtent ukrainiečių pajėgos. Taip. Apie bars daug informacijos aš neturiu, bet bars, kad suprastumėt, kas yra bars, sakau, bars tai yra ne barsukai, ne kažkokie tai šuniukai, jie yra savanorių daliniai, tiksliau rezervistų daliniai suburti, galima sakyti, iš tų žmonių, kurie yra tarnavę. Tai juos priskiria prie profesionaliai parengtų karių ir tikrai jie moka kautis. Tai aišku, kaunasi, moka kautis taip kaip ir visi rašistai, sakykime. Šiam momentui didelių proveržių neparodė, didelių sugebėjimų laimėti mūšiuose neparodė, bet jų šiam momentui skaičiuojama, kad yra virš 21 dalinio. Tai nemažas kiekis tokių rezervistų dalinių. Aišku, jie puikiai krenta toj fronto linijoje, kaip ir visi rašistai, rikiuosi eilėje į Kovzono koncertą. Avdijevkos kryptyje pagrindiniai mūšiai vyko Pirmamaiskos rajone, čia priešas pradėjo kaupti rezervus dėl dviejų priežasčių greičiausiai. Viena iš priežasčių tai, kad ruošiasi kontrpuolimui, o antra priežastis tai, kad bijo to, kad ukrainiečiai perės į kontrpuolimą ir pradės judėti būtent Donecko kryptimi. Tai aš manyčiau, laikyčiau šitą situaciją labiau realistinę, nes Avdijevka nuo 2014 metų nebuvo paimta, ten puikiai ginasi ukrainiečių pajėgos ir ten yra puikiai įrengtos netgi betoninės pozicijos, tai yra priedangos, ir šitoje vietoje rašistai nieko nesugeba padaryti. Gynyba ten organizuota puikiai. Tai aš manau, kad viena iš priežasčių ir yra būtent ruošiasi fronto pralaužimui Avdijevkos kryptyje link Donecko. Žiūrėsim, pamatysim. Marinkos kryptyje šie rašistai bando sušturmuoti, bet gauna į kuprą ir atsitraukia. Situacija diena iš dienos ta pati, niekas nesikeičia. Berdensko kryptyje čia sudėtingiausi mūšiai vyksta Prijutnos rajone. Po lengvo prasistumimo į priekį matome ten rašistai bando, matomai ten rašistai bando kontratakuoti ir kovoti prarastas pozicijas. Tai čia, kaip ir sakiau, ukrainiečiai stabiliai Berdensko, Zaporižės kryptyje juda į priekį, organizuoja kontrpuolimo operacijas, aišku, ten sunkiai sekasi judėti į priekį. Tai
situacija tokia Berdianske. Zaporižės krypti, čia situacija taip pat įtempta, sunkus mūšiai tęsiasi šiaurės rytuose prie Rabotino. Kaip ir minėjau, apžiūrint prieš tai dieną, ten yra prasiveržimas ir šiai dienai ukrainiečiai ten įsitvirtina ir atmušinėja Rusijos pajėgas. Ir jeigu atlaikys vieną, dvi dienas, mes matysime uždėjimą ant žemėlapio, kad jau tos teritorijos yra mūsų. Šioje kryptyje Ukrainos pajėgos turi iniciatyvą ir čia vykdo plomasias operacijas. Tik čia judėti sunku dėl gerai pridengtos gynybos, kur įrengtas platus tinklas minų laukų, kurie yra pridengti pėstininkų, tiksliau, pozicijomis, iš kurių minų laukai yra dengiami ir neleidžia taip lengvai jų įveikti. Taip pat minų laukai yra kombinuoti, tankis prie jų yra du kart padidintas, jeigu minų lauką, nesakym, 400 minų, jie stato 800. Kombinuoti tai reiškia, kad yra miksuoti su prieš pėsnė minom, bet dar ir papildomai įrengti didelio galingumo fugasiniai užtaisai. Tai ten tikrai yra sudėtinga judėti, išminuoti rankiniu būdu yra sudėtinga, nes tik tai išeina į priekines linijas, aptinka priekines linijas ir pradeda minuoti juos, apšaudo artileriją, taip pat sunkiai kulkosvadžiai ir tenka atsitraukti. O distancinio išminavimo priemonių tikrai neturi daug. Tai yra, aš turiu minimi klik sistemą amerikietišką, kurie užmeta didelį kiekį sprogmenų ir padaro praėjimą. Tai tokia vat situacija, ką gero įvertino būtent amerikiečiai, pabrėžė, kad ukrainiečiai vykdo tikrai gerą taktiką pasirinko ir efektyvę šiam momentui. Jie neina tą standartinę sovietinę taktiką, metant didelę gaują arba didelius kiekius karių su technika į priekį, bandyti daryti prasilaužimus. Jie naudoja, būtent giria tai, kad naudoja ukrainiečiai mažų padalinių taktiką, daugelį vietų ir taip po biškį naikina rašistus ir pasiekia lygiai tokius pačius rezultatus žymiai mažesniais nuostoliais. Tiek gyvosios jėgos, tiek technikos. Chersono kryptyje. Tai priešas toliau tęsė dešinio kranto apšaudymą iš artilerijos bei aviacijos. Antonovkos tilto rajone situacija nepakitusi, ten ir toliau SOP laiko plasdarmą. Ir naikina priešą, aišku, greičiausiai ruošia plasdarmą ukrainiečių pajėgų persikėlimui, nes yra informacijos, kad ir rašistai atitraukia tam tikrus vienetus artilerijos padalinių. Tai vat žiūrėsim, kuo tai visas baigsis. Toliau Ukrainos oro pajėgos atliko 13 oro antskrydžių į priešo sutelkimo rajonus ir vieną oro smūgį į PVO, tai yra priešlėktuvinę zeninį kompleksą. Reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 9 artilerijos padalinius ugnies pozicijose. Likviduota virš 590 okupantų, 5 tankai, 11 šarvuočių, 14 artilerijos sistemų, 2 priešlėktuvinės sistemos, 24 žvalgybiniai dronai, 2 sparnuotosios raketos, 17 automobilių ir spec transporto priemonės tik tai 2. Taip. Kol kas tokia baigiu. 506 ir 507 dienos apžvalga, klausimų neatsimenu, ten neatkreipiau dėmesio, kad būtų buvę daug. Tiksliau, nebuvo daug, kažką pakomentavau, ten kažkam kažkas netiko. Tai šiek tiek apie geras naujienas. Vokietija papildomai perduoda 25 tankus, tai reiškia, tikrai samitas nepraėjo veltui. Čia kai kas bando įrodyti, kad po samito ukrainiečių pajėgos sustojo puolimą daryti, nihera nesustojo, kaip puolė, tai puola, tempas nesulėtėjo, gauna paramą, ne tik leopardus gauna, ten dar visokių kitų dalykų, aišku, tame sąraše yra vienas geras dalykas, aišku, daug gauna 155 haubisos šaudmenų, taip pat gauna 155 užtaisų su dūminiais užtaisais, tai yra geras dalykas, būtent kai vykdai puolamąsias operacijas, nu aišku, ir gynybinės operacijas. Puolamosiose operacijose galima užmesti jas priešais priešininką ir taip jam sudaryti nepalankias sąlygas vykdyti stebėjimui. Čia yra geras dalykas. Jeigu vyksta artilerinis apšaudymas, apmėtėjai būtent dūmais ir artilerijos koreguotai jau negali koreguoti tiksliai ugnies. Taip pat prie šarvuotos koalicijos jungiasi Bulgarija, nusprendė, aišku,
perduoti 400 sovietinių šarvuočių, kurias gavo dar sovietų laikais, tai yra prieš 40 metų, situacija tikrai neaiški, stovis neaiškus koks, bet prieš tai buvusi vyriausybė nesutiko, ši nauja vyriausybė jau sutinka perduoti. Aišku, nebūna tokio, paėmiau ir perdaviau geranorišką valią, su savo privalumais, reiškia, bando atsinaujinti savo įrangą, nes amerikiečiai buvo pažadėję, kad už seną techniką duos naują, tai bulgarai tikisi gauti naują priešlėktuvinę oro gynybos sistemą. Tai viskas gerai. Aišku, tik klausimas, ar ukrainiečiai juos priims, nes tai yra sovietinė technika, 60-70 BTR-ai, BMP-škės turbūt pirmosios, tai jas viską reikia varyti į restauraciją, keisti, tvarkyti, nu, aišku, dovanotam arkliui dantis nežiūrima, bet kartais turbūt reikia pasižiūrėti šiam momentu ir įsivertinti, ar verta, ar neverta. Nu, čia jau viskas stovi, turės spręs patys ukrainiečiai. Labiau, kad šiuo metu jie perina prie vakarietiškos technikos, kuri tikrai pasirodė mūšiuose gerai. Aš čia vakar į Telegram kanalą įdėjau, kur radau tokį video, kaip Bredlis pamuštas greičiausiai iš tanko, toliau juda. Tai vat, dar kartą įrodom, kuo skiriasi vakarietiška technika nuo sovietinės. Sovietinė technika skirta eiti į priekį su visu ekipažu ir ten pasilaidoti. Vakarietiška technika skirta palaikyti, išsaugoti žmonių gyvybės. Tai yra svarbiausia. Taip, vėl rusų klounas Medvedevas pradėjo savo Twitter'yje reklaminę kompaniją gazdinti pasaulį branduolinių ginklais ir taip toliau, ir taip toliau. Bet čia labai puikiai pasirodė Čekijos prezidentas ir atsakė, nepergyvenk, bičiukas. Mes irgi turim, visi turi tos branduolinius ginklus. Nepamiršk, kad ir mes atsakyti mokame. Tai manau, kad šiandien dienos apžvalgą baigiu. Dėkui, kad prisijungėt prie kanalo, spaudėt like, taip pat parėmėt Contribee platformoje, nepamirškit, kad vyks loterija neužilgo, už pusės mėnesio, būtent šaudimas koviniais ginklais, keturiais koviniais ginklais šaudykloje, aišku, pas mane, tai galėsim pabendraut su tuo žmogum. Ir viskas, iki rytojaus.